Noriu pakviesti tave į Dakarą. Turime jau nemažą komandą susirinkusią, bus 8 visureigiai ir liko kelios paskutinės vietos. Dar spėjai paskutinę minutę, nuperkam skrydžius greitai į Saudo Arabiją ir gali prisijungti arba į pirmą pusę, 7 greičio ruožai, pirmos 7 Dakaro dienos, tada bus laisvalaikis sausio 10. Ir gali jungtis į antrą Dakaro pusę nuo sausio 10 iki 17, 7 dienos lenktyniavimo. Kas nori, gali jungtis visą Dakarą, tuomet bus 14 lenktyniavimo dienų Dakare. Mes lendame į trasas gilyn, pamatome lenktynininkus, giliai lenktyniaujančius, mes neturime jokių apribojimų. Ką turi daugybė, pavyzdžiui, Dakaro komandų dalyvių. Jie turi organizatorių GPS-us, navigacijas, jie negali važiuoti į trasą, jie negali daug kur net į startą, į finišą važiuoti. Žodžiu, daug reikalų ten yra, o mes turime visišką laisvę. Turime visureigius ir lekiame po Saudo Arabiją. Tačiau tai nėra vien Dakaras, tai yra ir kultūrinis pažinimas. Ar žinojote, kad Saudo Arabijoje yra Al-Ula, Hegra arba Madan Salem, dar kitaip vadinasi, ir Nabatėjų karalystės laikais tai buvo Petra buvo didžioji sostinė, kur yra daugiau nei 300 katakombų ir visi važiuoja aplankyti, ne Petra? O Saudo Arabija, kadangi atsidarė tik tai 19 metų pabaigoje, buvo top 5 uždariausia šalis pasaulyje. Jie net patys nežinojo, ką jie ten gero turi. Tai dabar tuos regionus ypatingai reklamuoja, labai stengiasi pasivyti pasaulį, kur jie buvo atsilikę. Valdžia nauja labai daug investuoja, nes supranta, kai baigsis nafta, reiks iš kažkur kitur pinigus gauti. Tai dabar investuoja į turizmą, į finansinį sektorių, metro ką tik Riade atidarė ir jie reklamuoja, dabar daug visokių kino festivalių jau atsirado, muzikos festivaliai, didžėjai, panos laksto trumpom rankovėm, aišku, kultūriniai dalykai yra vienas, bet vietiniai taip per dieną nepasikeis viskas, bet dabar jau galima laisvai atvykstantiem ir labai daug vakariečių jau į Saudo Arabiją. Žodžiu, jie nori tapti regiono centru ir finansiniu, ir ekonominiu, ir turistiniu, ir panašiai, ir panašiai. Tai Dakaras, matė turbūt ir bokso daug kovų perka, ir visokios ten ar žirgų lenktynės perka, ir futbolo komandos važiuoja, ir žvaigždės Saudo Arabijoje turi atsivežę ir Ronaldo, ir Neymarus, ir visus kitus futbolo žymiausius žmonės. Dabar ką tik buvo Fast and Furious žvaigždė, būtent Aluloje, tada Makronas ką tik apsilankė Saudo Arabijoje. Tai mes aplankysime daug vietų, bet turime ir daug labai kvietimų į vietinių vakarienės. Tai į Palmių giraitę kviečia mus broliai Azizas ir iškrito vardas kitas, nesvarbu. Ir tada dar antroji Dakaro pusėje mus kviečia liktai vietinis mega nekilnojamo turto magnatas į vakarėlį. Tai va. Aną kartą, kai mes pasilankėmės, visi išlėkėm su kilimais dovanų gavę ir turėjom nuostabų crazy laiką. Ten šokom, dainavom ir... Va, tai Saudo Arabiją pažinsime, apvažiuosime, jei kas visą Dakarą, tai praktiškai visą ją apvažiuosime, išsimaudyti, pamandysime ir Raudonojoje jūroje, ir Persijos įlankoje, abiejose pakrantėse ir aplankysime Empty Quarter, didžiausia nepertraukiamo smėlio dykuma pasaulyje, finišuos Dakaras tenai ir kur bus grupinis startas, kai daug lenktynininkų tuo pačiu metu startuoja. Žodžiu, Dakaras šį kartą padarytas sunkesnis dar, nori, kad primintų Afrikos laikus, kopos didžiulės, miestai įdomus, atitrūksit nuo realybės. Nauji metai jūsų prasidės, fantastiškai. Jūs net neįsivaizduojat, koks bus įdomus patyrimas. Tai startuosime, atskrendame į Džedą,
prie Raudonosios jūros. Va čia yra visi Šarm el Šeichai ir kur jūs į Egiptą, ne? Su vaikais keliaujat, viskas įskaičiuota. Ta pati Raudonoji jūra. Skrendam mes į Džedą, tada atvažiuojam į startas iki Bišą, startuojam, tada pro Mediną. Čia Lula yra, važiuos į Heilą. Ir tada sostinė ir Jadas, ir tada finišuos štai čia dykumoj. Šalia Emiratų sienos čia yra didžiulė empty quarter dykuma. Kas matė filmo Kopą, Dune, tai pasijausite, žinokit, kaip tos filmo herojai. Iki. Laukiu prisijungiant, dar galite staigiai spėti, viską greitai sutvarkom, skrydžius nuperkam ir važiam.